Įvykęs keitimas ir Martynas Mažeika jau dabar aikštelėje, taigi legendinis Neptūno krepšininkas 35. Gynėjas grįžta. Taip, Estijos Latvijos čempionate atrodė galingai. Ten taškų nemažai rinko ir pavyzdžiui Edgaras Lasenbergas, kuris buvo naudingiausias to čempionato praėjusio sezono žaidėjas, bet Pasvalyje absoliučiai nematomas yra Lasenbergas. Mažeikos pirmieji pelno ir 13-ąjį savo tašką baudų metimais. Mažeika drąsiai meta per Mindaugą Lukauskį, tvirtai sudėtas Martynas Mažeika, gal TV Neptūno ataka. Arnas Velička, na gal jau nutrūkt gal. Sabeckis. Sunkus metimas per Mažeiką. Atsilai. Gytis Masiulis dabar geras šansas mesti tritaškį metimą ir mažai pastebimas šiuose rungtynėse per 10 minučių. Tik tai du kartus atakavo krepšį, pelnė du taškus. Martynas Mažeika net nepašokęs atrodo. Kapitonas labai svarbiu momentu pasižymi iš toli. Šio Žygimantas Janavičius labai lengvai pelno taškus. Prieš Olisevičio atakuoja baudos aikštelė. Olisevičius klyjuoja kamuolį prie lentos. Mažeika greitame puolime iš toli. Trys taškai. Na štai čia yra Martynas Mažeika. Sveikas sugrįžęs vyrutį. 62-73 ir simboliška, bet būtent Martynas Mažeika išaugina Klaipėdos Neptūno pranašumą iki rekordinio. Jis nebuvo lengvas pasivaikščiojimas tikrai ir Klaipėdoje Martynas Mažeika. Štai ką jis šį sezoną žada dar duoti ir Klaipėdos Neptūno komandai.